ten komentaras apie rungtynės? Nu ką, pralošėm svarbiausias sezono rungtynės. Esu tikrai patenkintas komandos pastanga. Tikrai atidavė visą save. Skaičiai tą parodo, 18 kamuolių puolime, 52 atkovotų kamuolių, tačiau šalia tik tai 8 rezultatyvūs perdavimai. Ir kad rezultatyvus perdavimas būtų, reikia, kaip sakyt, pataikyti krepšį. Gal tai šiandien įtampa buvo, ar varžybų svarba ir tiesiog negalėjom nieko pataikyti krepšį. Tai tas mus šiandien tikrai ir nužudė. Ir net prie tokio pataikymo vis tiek sugebėjom grįžti į rungtynes. Ir po to padarėm kelias labai brangias klaidas gynyboje. Nes jau tikrai buvom, kaip sakyt, išmušę iš pusiausvyros dzūkus. Ir jau varžybų iniciatyva buvo mūsų rankose. Sunku laimėt, kada tiesiog negali pataikyti krepšį. Tai galim teikti, kad gal komplektacijai buvo klaidelių, gal reikėjo šiek tiek vienu kitų metikų pasipildyti stabilesnių snaiperį. Ne tik, aš negaliu sakyti, kad čia tik tai yra, kad tritaškiai, mes tritaškius metėm šiandien 24%, 33,8%, bet dvitaškius mes metėm 29%. Tai tiek mes gerų metimų prametėm. Ir sakau, netgi prie tokio, tikrai, kur, prie tokio labai labai skaudaus nepataikymo mes vis tiek laikėmės rungtynėse ir dėl to tikrai esu dėkingas vyrams už pastangą, kuri buvo maksimali. Tai pasirodė, kad kai kurie žaidėjai ir Barefieldas kartais individualiais veiksmais piknaudžiauja, nebando atlikti jokio derinio iš karto, žaidžia vienas prieš vieną. Tai buvo kelias, keli metimai, kurių gal jisai neturėjo mes, bet dalis jų buvo taip pat ir geri metimai, tiesiog negalėjom jų pataikyti. Kai Julius Jucikas atvyko, porą rungtynių buvo labai rezultatyvus, bet dabar atrodo, jo fizinė kondicija nėra gera. Manau, kad pasėdo jisai jo, kadangi kiek laiko buvo nesportavęs pilna jėga. Ir dabar tų rungtynių išėlės didelis kiekis. Jis didelis vyras ir greičiausiai, kad truputį bus pasėdęs fiziškai. No, ačiū, sėkmė. Dėkui. Your comment about the game, please. Congratulate to my players first for the win. Today we showed different face from this past few games. Today was focused on really good level. I think that was today most important, how they react in this on defensive end. Today they follow the defensive plan. We show good energy on the court. And I think these two crucial things, how we hustle, how we show energy and this focus. Because of this we win the game. Simple things. Yeah. Will Kristupas Žemaitis be back in the roster this season? I hope so, but very hard, very hard. After surgery, I think very hard. Very hard? Yes, yes. He broke... Thumb. Ah. Thumb of the left hand. Kas nori klausyti, aš tu nieko ne? Your opponent scored only 57 points. Yeah, I think so far this is our best defensive game.
Yeah, because I told you, because one of the best defensive games in the season. Yeah, all defensive, season. Yes, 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 all season. One of the best defensive game all season, because we were focused, we were in contact all the time, fight, and just like this, we can play defense. If you lacking this in defense, it's very hard after this to play defense. Doesn't work. No one tactic, no one defensive system. What can you say about Vytenis Čižauskas? Performance, he replaced Kristupas Žemaitis in your team. Like I said last interview, he's fitting for us. He's fitting for us. Still, he's catching the shape, and I think he's helping us a lot, and it's good addition. Tik verčiant šį interviu į lietuvių kalbą, Dzūkijos treneris teigia, kad sveikina savo vyrus su pergalės. Svarbiausias aspektas šiose rungtynėse buvo gynybas, nusteikimas joms. Ir iš ties, tai buvo vienos geriausių Dzūkijos sezono rungtynių, gynybinė prasme. Treneris dar buvo paklaustas, ar Kristupas Žemaitis šį sezoną gali sugrįžti į aikštelę, tai šansas yra labai mažas, jis tikrai džiaugiasi, jį pakeitusiu Vyteniu Čižausku, kuris vis įgauna vis geresnę formą ir vis stipriau padeda komandai. So, that's all questions. Thank you to coach.